Panašu, kad tai buvo vienas iš didžiausių potvynių per visą stebėjimų laikotarpį. Viskas vyko labai greitai, visur buvo vanduo. Per 10 minučių visas galinis kiemas virto upe. Žinote, tai tiesiog baisu. Mūsų planetą ir toliau drebina galingi žemės drebėjimai, kurie kasdien registruojami įvairiuose pasaulio dalyse, signalizuodami apie nerimą keliančius žemės viduje vykstančius procesus. Pažvelkime į statistinius pirmų dviejų 2022 metų lapkričio mėnesio dviejų savaičių duomenis. Pagal viešai prieinamą USGS vykdomą žemės drebėjimų stebėseną, per šį periodą įvyko daugiau kaip 75 stiprų žemės drebėjimai, kurių stiprumas didesnis nei 5 balai, o iš jų bent 3 buvo 7 balų ir daugiau. Palyginkime ankstesnių metų to paties trumpo laikotarpio statistinius duomenis. Per pirmasias 14/2021 metų lapkričio mėnesių dienų įvyko 62 žemės drebėjimai, kurių stiprumas viršėjo 5 balus. O 2020 tik 39, bet to tais metais nebuvo užregistruota 7 balų stiprumo žemės drebėjimų. Išvadas darykite patys. Bet progreso faktas aiškiai matomas. 2022 metų lapkričio pirmoji pusė. Lapkričio 9 diena mums pasirodė neįprasta. Ta diena buvo didžiausias didesnių nei 5 balų stiprumo žemės drebėjimų skaičius. Žemės drebėjimas ir pakartotiniai smūgiai buvo užfiksuoti Italijos pakrantėje. 6,6 balų stiprumo žemės drebėjimas sudrebino Nepalą. Drebėjimą pajuto ne žmonės gyvenantys Indijoje už 400 km nuo epicentro. Ta pati diena drebino ir Fidžio salyną. Didžiausias drebėjimo stiprumas buvo 7 balai. Po kelių dienų, lapkričio 11, įvyko 7,3 balų stiprumo žemės drebėjimas Tongo salų rajone. Apibendrinkime ir apžvelkime bendrą statistiką, pradedant nuo 2,5 balų. Vos per 14 šių metų lapkričio mėnesių dienų planetoje įvyko daugiau kaip 588 žemės drebėjimai, neskaitant tų, kurie buvo silpnesni. O ką rodo ankstesnių metų statistiniai duomenys? Pateikime ištrauką iš forumo Pasaulinė krizė – mūsų išsigelbėjimas vienybėje, kuriame klimato kaitos tema buvo viena iš pagrindinių. Dėl magmos išsiveržimo matosi precedentų neturinti žemės drebėjimų dažnėjimas. Žemės drebėjimai paprastai įvyksta 5-80 km gylyje, kur žemės pluta yra trapesnė ir labiau skilnėjanti. Tačiau pastarai dešimtmetį registruojamas žemės drebėjimų skaičius padidėjo gylyje, kuriame buvo manoma, jog tai neįvyksta. Šis gylis yra daugiau nei 700 km, kur žemės drebėjimų neturėtų būti, nes vidinės mantijos uolienos yra plastiškos, kaip plastilinas ir negali trūkinėti. Per paskutinius 7 metus giluminių žemės drebėjimų padaugėjo 10-teriopai. Atminkite tai. Taigi, kodėl žemės drebėjimai vyksta tokiame gylyje, kuriame anksčiau jie negalėjo vykti? Šiandien jūs apie tai sužinosite iš ataskaitos. Pats didžiausias giluminių žemės drebėjimų skaičius yra vietovėje, kurioje 2022 metų sausio mėnesį įvyko ugnikalnio Hunga Tonga Hunga Hapa įsiveržimas. Pažiūrėkite žemėlapyje, jį pažymėta raudona rodyklė. Blogiausia, kad tai tiesiog netoli Marianų įdubos, kur ploniausia žemės pluta. Vos 5 km. Tai svarbus faktas. Prašome užfiksuoti taip pat.
Seisminis aktyvumas didėja vandenynų dugne ir sausumoje. Žemės drebėjimai vyksta net ten, kur jų niekada nebuvo. ...2022 metų lapkričio vidurys bus prisimenamas dėl didelių potvynių. Saudo Arabija. 2022 metų lapkričio 12-14 dienomis šalyje buvo regimi precedentų neturintys klimato reiškiniai. Vietomis net prasidėjo tikra žiema, kai kuriuose regionuose netikėtai užklupo sniegas ir kruša. O kitose regionuose gatvės virto upėmis. Medinoje virš Uhot kalnų liudininkai matė retą klimato reiškinį, taip vadinamą lietaus bombą. Kaimyninėje Jordanijoje po ilgai trukusios sausros lapkričio 14 dieną sostinę Omaną užliejo liūtis. Buvo užtvindyti pirmi namų aukštai rūsiai, miestų gatvės virto tiesiog upėmis. Tuo pat metu Europoje nuo stiprių liūčių ir krušos nukentėjo Prancūzijos pietus. Pratsdeleso mieste buvo užfiksuotas kritulių rekordas. Vos per 6 minutes iškrito trečdalis mėnesių normos kritulių. Didelis liūtis ir stiprios audros užklupo Australijos pietryčius. Vos per 48 valandas kai kur iškrito labai didelis kiekis. Nuo 2022 metų lapkričio 13 dienos kai kuriuose Naujojo Velso valstijos vietose prasidėjo plataus masto potviniai. Daugelis jau ir taip perpildytų upių užsiliejo. Potvinių vandens rotai buvo tokie stiprūs, kad išdaužė vitrinų stiklus ir griovė namus. Malongo miestas buvo visiškai atkirstas vandeniu. Kaure iškrito pats didžiausias kritulių kiekis per pastaruosius 118 metų. Žemesnių vietovių gyventojams buvo pasiūlyta evakuotis, bet tūkstančiai žmonių dėl potvinių negalėjo palikti savo namų. Kritiniai padėtis ir kitose gyvenvietėse, o taip pat ir Viktorijos valstijoje. Didžioji kritulių dalis iškrito tuose rajonuose, kuriuose žmonės per pastaruosius mėnesius jau nukentėjo nuo potvynių. Panašu, kad tai buvo vienas iš didžiausių potvynių per visą stebėjimų laikotarpį. Pagrindinė gatvė su baras ir parduotuvėmis buvo užlieta. Viskas vyko labai greitai, visur buvo vanduo. Ar jūs kada nors matėte kažką panašaus? Ne, nemačiau, nors gyvenu jau čia 30 metų. Vanduo tekėjo per namus, per viešbutį, o galinė parduotuvė sieną tiesiog nušlavė. Srovė buvo tokia stipri, jūs net neįsivaizduojate, kokia žala padaryta vaistiniai. Žinot, net šaldytuvai sugadinti. Mes turime drenažo sistemą, bet aišku, jokia drenažo sistema negali nutekinti tokio kiekio vandens. Tai tiesiog neįmanoma. Per 10 minučių viskas, galinis kiemas virto upe. Dabar aš žinau, ką ten šiaurėje jaučia žmonės. Žinote, tai tiesiog baisu. Tuo pat metu pietų Australijos valstijoje dėl didelių audrų buvo atjungta elektra. Visame kontinente buvo užfiksuota apie 4 milijonus žaibų iškrovų. Klimato kaita beveik visuose kontinentuose didžiulės teritorijas paverčia netinkomomis gyventi. Kas vyksta su planeta? Kodėl kataklizmai dažnėja ir stiprėja? Apie tai ir apie kitus klimato krizės aspektus sužinok forume Pasaulinė krizė – mūsų išsigelbėjimas vienybėje.